The guy from Sakartvelo. It's time for you. Dmitry. Good luck, man. Good luck to you. Tai neišskiriama porelė. Keliaujantis muzikantas Daviti ir visur jį ištikimai lydinti gitara. Draugė jiems teko pasirodyti ne vienoje scenoje, kartais gatvėje. Po daugybės nuotykių jiedu atkeliavo į Lietuvos X Faktorių. Ir jau po pirmųjų akordų viskas buvo aišku. Čia yra žmogus, kurį išgirsti ir tu supranti, kad taip, tai yra jo visas gyvenimas. Nes jisai daro viską tobulai, tiek su instrumentu, tiek su savo balsu, nuo A iki Z. My target is to connect with the audience and play, like, feel the audience. And if you feel the audience, you feel everybody around you. 3, 2, 1, Kūrybinėje stovykloje Daviti dar sykį rodė. Scenoje visiškai nebūtina plėšytis ir nusitraukti balso stygų. Teisėjus jis užkabina netikėtą, gerai žinomos dainos versiją. In that morning I was sick. I lost my voice in the morning and I tried to make remedies to somehow failed my voice, but everything was fine. I think I reached some notes that I was expecting to reach. Thanks God for that. The song is a song, it's an idea, but when you apply on yourself, you get it how it is, so you're gonna get the song the way you are. Tik pasirodęs X Faktoriuje, Daviti prisipažino, kad į Lietuvą jį atviliojo meilį lietuvaitį. Deja, dabar talentingas gitaristas ir vėl vienišas. Ar jis liks Lietuvoje, ar vėl kels sparnus kelionį, priklausys nuo šio pasirodymo. There's a competition inside yourself. You're competing with yourself constantly to update yourself and make it even more better. The song is there, my guitar is there, my voice is here, so I'm ready of everything. Labas, Daviti. Labas. Tu, kaip visada, labai ramus, susikaupęs. Kažkodėl aš tavim visiškai neabejoju. Ar aš teisi? Is it true? Are you okay? I am. I'm doing good. Tuomet aš tu palinkėsiu sėkmės ir išlaikyti tą savo ramybę ir dovanoti mums gražų jausmą. Thank you so much. Okay. Thank you. Thank you. Why will you do when you get lonely? Nobody waiting by your side. You've been running, hiding back so long. You know we're just a foolish pride. Layla, you got me on my knees, Layla. Begging down, please, Layla. Darling, won't you please my worried mind? I try to give you consolation when your man get let down. Like a fool, I fell in love with you. You turned my whole world upside down, Layla. Got me on my knees, Layla. Begging, darling, please, Layla. Darling, won't you please my worried mind? Let's make the best of the situation before you finally go insane. Please don't say you'll never find a way. Tell me you're my losing win, Layla. You got me on my knees, Layla. Begging down, please, Layla.
And darling, won't you please my worried mind? Say, oh Layla, oh you got me on my knees, Layla. Begging, darling, please, Layla. You darling, won't you please my worried mind? Taip. Davidai. Na, čia būtent yra tas variantas, ką jūs tai ir kalbėjo, kad Saulius kalbėjo ir jis čia kartais sako, jog na, nebūtina staukti ir nebūtina rėkti, kad tu pertinktum jausmą ir kartais labai stiprų ir galingą. Ir vat, Davidas tiesiog tai įrodinėja ir tiesą, kad man netgi atrodo labai kartais keistai, nes galbūt, aišku, stereotipiškai atrodo visada, kad gruzinai tai yra Sakartvelas, tai paim gruzinę galvą, jo, kažkas tai. Ir dėl to yra keista, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad tai, ką aš čia girdžiu, tai yra aukščiausio lygio muzikavimas ir tai yra tikroji muzika. Ir man, pavyzdžiui, daugelį atvejų jinai netgi nepasiekiama. Todėl man tai ir atrodo labai stipru ir labai galinga. Ačiū. Mes labai džiaugiamės, kad tu čia esi, kad tu esi X faktoriuje ir ant šios scenos ir kad tu gali atnešti ir parodyti, kaip iš tikrųjų daroma muzika. Nes tu jau esi toj stadijoje ir tam, kaip sako, levelį, kada tu jau tiesiog žaidi su muzika ir tave gerai ir lengva klausyti. Davidai, mane šiek tiek jaudina ir nepaleidžia vienas jausmas, kad tu kol kas maždaug X faktoriui dar jautiesi maždaug taip. Gerai, aš pasakysiu dar kitaip. Dabar, kai aš tavęs klausiau, aš žiūriu tavo akis ir atrodo, kad tu toks visas meilėje paskendęs. Ir dar tu gyveni gyvenimą, o tuo metu leidi gyventi ir kitiem ir gyventi be galo gražiai, jausmingai ir tikrai. Juste. So much. Thank you very much. We appreciate it. Juste, nors Davidai jau turi kėdę, bet jam reikia kitos kėdės. Juoda netinka, jam reikia baltos. Tai klausimas yra toks. Ar jis gauna kėdę? Tai yra taip, kad nuo pat pradžio mano širdis ir mano protas ir mano patirtis ir mano ausis sakė, kad Davidai yra vienas iš profesionaliausių X Factoriaus dalyvių visose sezonuose imtinai. Ir ne tik tai Lietuvoje, ir jisai nebijotiniai turi mano širdį, o šį vakarą svarbiausia, kad jis turi kėdę. Taip. So, Davidai, you have a cheer. Yeah. Ok. O dabar jūs tai kitas klausimas, jau visiškai lietuviškai, nes arba truputėlį latviškai galima. Kas turi palikti savo pozicijas? Jau atėjo tas laikas. Laisvų kėdžių nebėra. O apie tai nepagalvojai. Aš tiesą sakant, tik dabar... Supratai. Pradėjau, supratau, kas įvyko, taip... Nu gerai. Yra taip, kaip yra. Mes matome du vyrus su gitarom ir vienas vyras su gitara, tai yra Justinas turi leisti kėdę Davidą. Ja. Justinai, kol kas tu turi palikti. Tu turi kol kas, nežinau, ar laikina ir ilgam palikti šou. Galbūt iki to momento, kai Justė paprašys, kad norėčiau šį vakarą dar kartelį pamatyti Justiną.
visiškai sutinku su teisėjų išsakytom pastabom ir manau, kad teisybė yra. Teisybė yra. Tikrai negaila užleisti vietą talentingam muzikantui. Tikrai.